Kai automobilis sugenda, kartais tenka spręsti dilemą – pirkti naujas ar naudotas detalės. Kartais naujos dalys kainuoja net kelis kartus brangiau nei naudotos, todėl pirkėjai pasirenka pigesnį variantą. Tačiau iki šiol naudotų automobilių pirkėjai susiduria su viena problema. Naudotą dalį reikia ne tik surasti, bet ir nuvykti ją nusipirkti. Bet juk gyvename naujųjų technologijų amžiuje, todėl net ir tokia sritis kaip naudotų automobilių dalių prekyba gali prisitaikyti prie šiuolaikinių tendencijų. RRR LT iš tikrųjų tai yra naudotų autodalių pardavimo portalas, šiai dienai vienijantis 200 jau praktiškai pardavėjų. Mes šiandien kaip tik lankomės viename iš tokių, kuris yra prisijungęs prie mūsų vienas pirmųjų autolaužynų. Šiandien mes galime pasiūlyti iš tikrųjų naudotų autodalių pirkėjui inovatyvią paslaugą, tai yra jisai gali įsigyti bet kokią naudotą autodalį internetu. Naudotų automobilių detalių rinka keičiasi. Keičiasi ne tik klientūra, bet ir detalių ieškančių pirkėjų poreikiai, todėl prie viso to turi prisitaikyti ir pardavėjai. Tuo metu prekybą perkelus į internetą galima ne tik lengviau surasti reikiamą dalį ir gauti garantijas, bet ir pačiam pardavėjui lengviau surasti savo klientą. Šiai dienai, ką mes matome, žmonės nėra pratę prie tokio produkto. Tai yra iš esmės inovacija. Rinka visi pripratos, kad turi skambinti per skelbimų portalus 10 autolaužynų pardavėjų. Nesi tikras, ar nuvykęs gausi tą prekę, nesi tikras, ar pavyks ją, sakykime, surasti tą patį autolaužyną. Kitą kartą tu tiesiog prašvaistai 1,5 valandos nuvykęs, sutaręs, kad paimsi, bet jos jau nebėra, nes kažkas kitas pardavė. Mūsų supratimu, iš esmės, šiai dienai prekės paieška keičiasi ir pirkėjas pats prekės ieškoti taip smarkiai nebenori. Pardavėjas turi stengtis įsiūlyti savo naudotą dalį. Pats detalės kelias iki kliento ganėtinai paprastas, nes viskas veikia praktiškai taip pat kaip ir daugelį internetinių parduotuvių. Klientas randa jam reikiamą prekę, šiuo atveju naudotą automobilio detalę, ją užsako ir laukia, kada ji bus pristatyta. Tuo metu detalės pardavėjo užduotis ją paruošti įsiuntimui. Koks yra detalės kelias iki jos pirkėjo? Šiandien, kaip matome, kaip tik vyksta automobilio ardymas, ta detalė yra išardoma, jinai yra įvedama į sistemą, nufotografuojama, sumarkiruojama, sandėliuojama. Vėliau mes, kaip naudotų autodalių portalas, mes tiesiog ją ištransliuojame internete, žmogus radęs ją perka, mes atvaizduojame autolaužyno sistemoje jam užsakymą. Toliau yra supakuojamas užsakymas, suruošiama prekė, iškviečiamas tiesiog kurjeris ir ta prekė keliauja tiesiogiai pas pirkėją į rankas, o pirkėjas tiesiog mūsų portale atsiskaito. Tokiu būdu jisai sutaupo tiek savo brangaus laiko ir pastangų tiesiog ieškoti tos detalės. Viskas supaprastėja iki minučių reikalo. Naudotų automobilių dalių ieškantys pirkėjai rrr.lt portale mato jau galutinę prekės kainą. Galima pastebėti, kad net ir identiškų detalių kainos gali skirtis, tačiau dėl to laimi pirkėjas, nes gali pasirinkti pigiausią prekę, o pardavėjai priversti konkuruoti. Ką jisai mato portale, tai yra galutinė kaina plus siuntimo mokestis. Vėlgi jisai gali šiek tiek minimaliai svyruoti, priklausomai nuo to, ar į paštomatą ar kurjerius jums tiesiogiai pristatys, bet realiai bet kur Lietuvoje mes galime nuo 2,5 eurų iki 20 eurų, jeigu variklį siunčiame Lietuvoje, gauti tokią paslaugą. Kartais net ir vizualiai taip pat atrodanti dalis gali netikti jūsų automobiliui. Tokiu atveju tikėtina norėsite nereikalingą dalį grąžinti pardavėjai, o iš jo susigrąžinti sumokėtus pinigus. Yra suteikiama 10 dienų garantija. Ta garantija apima tiek defekto šalinimą, pilnai arba, sakykime, jūs įsigijote ir ta prekė galbūt ne visiškai tinka, galbūt nepastebėjote kažkokią paduką, raidelę būna, ypatingai naudotose dalyse, tai yra labai svarbu. Tokiu būdu mes kaip portalas padedame tarpininkauti tarp pirkėjo ir pardavėjo. Mes organizuojame kurjerį, įvyksta elementarus grąžinimas, kaip ir bet kokioje kitoje elektroninėje parduotuvėje. Šiai dienai iš tikrųjų klientui tai nieko nekainuoja, mes patys kaip portalas siekdami pagyvinti iš tikrųjų tokią rinką, inovaciją rinkoje, keisti sektorių, mes visą tą paslaugą organizuojame nemokamai. Vadinasi, klientas tiesiog nusipirkęs, prisiregistravęs pas mumis, jisai supildo grąžinimo formą, jisai gauna siuntos lipduką, išsikviečia vieno mygtuko paspaudimu sistemoje kurjerį, atvažiuoja kurjerį, susirenka kitą darbo dieną arba tą pačią darbo dieną tą prekę ir parveža atgal į autolaužyną. Poros dienų bėgiai yra grąžinami pinigai jūsų sąskaitą. Pasak Kęstučio, rrr.lt platforma yra naudinga ne tik eiliniams vairuotojams ir detalių ieškantiems pirkėjams, bet ir automobilių servisams.
Juk neretai visi automobilių remonto ir detalių paieškos rūpesčiai paliekami būtent jiems, o jie, kaip ir bet kuris kitas klientas, gali naudotas detalės pirkti internetu. Kadangi sistemoje detalės žymimos su visais kodais, jinai labai yra paranki iš tikrųjų autoservisam, yra paieškos pagal kodus, galima pasilyginti, nes vėlgi nuo generatorius gali tikti tiek Peugeot, tiek Renault, tiek Citroenui. Vadinasi, mes išplečiame savo paieškų ratą. Taigi ir tiek pats klientas, tai yra neprofesionalus pirkėjas, fizinis asmuo iš tikrųjų gali drąsiai naudoti sistemą, tiek ir autoservisas bet kuriuo atveju. Jo labiau turime grąžinimo garantijas, tai padeda išvengti kažkokių tai nesusipratimų. Rizika pirkėjui pateikti ne tą detalę, kokios jis ieškojo, arba ne tą dalį, kuri buvo užsakyta, sumažina tai, jog kiekviena dalis turi būti pažymėta, įvesta į rrr.lt sistemą ir padėta į atitinkamą sandėliavimo vietą. Taigi, tokios sistemos pagalba gali būti sprendžiami ne tik pirkėjo, bet ir kai kurie pardavėjo rūpesčiai. To atsiranda poreikis vėlgi optimizuoti savo veiklą, ateiti į internetą, ir žinoti, ką tu turi iš tikrųjų savo sandėlį. Nes jeigu tu nežinai, iš tikrųjų, kaip tu gali aptarnauti klientą, kaip tu gali efektyviai veikti, parduoti savo prekę. Iš kitos pusės vėlgi, kas autolaužynų, kaip aš sakau, ir kalbuosi su jais, koksai jų darbo laikas yra, jeigu jie nedirba internete. Jų darbo laikas yra tik tais tiek, kiek jie kelia savo telefono ragelį. Jeigu jūs nuvyksit pas juos, paklausysit, kiek jie turi tų skambučių, suprasite, kodėl jie yra blogos nuotaikos ir panašiai. Internetinė prekyba leidžia aptarnauti klientą iš tikrųjų be skambučio. Tiesiog atėjai, gavai užsakymą, tu jį apdorojai ir išsiunti. Nuo šiol, ieškant naudotos automobilio detalės, galima bandyti tai daryti pasirenkant dar vieną paieškos ir pirkimo alternatyvą – internetinę prekybą.